Marijampolėje Maltos ordino pagalbos tarnybos globojamus vienišus senelius lankėme kartu su jaunaisiais to miesto savanoriais. Labą dieną. Eime pas jūs. Jūsų aprabyti. Atvežėm jums karštos rabyties. Jauniausiam iš jų 15, vyriausiai 20. Tų vaikų paklausėme, kodėl jie tai daro. Kodėl jie savo laisvalaikiu lanko senelius ir neša jiems maistą. Tikriausiai daugelis jų bendraamžių apie tai nė nepagalvotų. Jaučiuosi reikalinga kažkam, kad kažkas manęs laukia, kad ateina, žino, kad aš ateisiu, kad nusišypso, pamatęs mane, žino jau, kaip ir pažįstami būnam. Tai mane tas džiugina labai. Onutei greitai bus 90. Visi artimieji jau seniai mirė. Aš likau kaip pirštas. Ir negalvojau sulaukti amžiaus. Onutė sakė, kad iš kuklios pensijos sumokėjus už butą vaistus, maistui lieka nepilni 300 litų. Baisu. Baisi senatvė. Jaunųjų Marijampolės maltiečių klausėme, ką dar turėtume pasakyti ir parodyti televizijos žiūrovams, tiems, kurie dabar mus žiūri, kad jie aukotų, kad dovanotų 2, 5 ar 10 litų skurdžiai gyvenantiems vienišiems seneliams. Aš manau, kad jiems reikėtų tai pamatyti patiems, laiti, aplankyti kaimyną, draugą ar bet kurį nors taip gyvenantį ir suprasti, kad jie gyveno patys, kad suprastų, kaip yra iš tikrųjų. O kaip yra iš tikrųjų? Žinia, kad Lietuvoje žemiau skurdo ribos gyvena daugiau kaip 500 000 pensiją gaunančių pagyvenusių žmonių, vargu ar ką labai jaudina. Prie to mes jau pripratome. Tuo labiau, kad pačių vargingiausių gatvėse nė nematome. Jie niekur neina iš savo namų. Aisi ir verksi dėjuosi, tai kas padės, da paims pasijuoks. Pasakys, ko čia verkia, ko čia dėjuoja. Tai geriau vienam pabuvai, kiek ir viskas. Tyliai kentėti, nedėjuoti, kad niekas nesijuoktų. Ir kaip kalbėti apie orę senatvę, jei net apie sočią kasdienybę ne kiekvienas iš jų gali paliūdyti. O taip norėtųsi, kad būtų kitaip. Mes gerėjai žmonės aukokite mūsų naudai. Nu, mums to reikia, kad mes nedavalgę būnime. 1-4-1-6 nepilnas dubenėlis sriubos. 1-4-1-7 pusantro dubenėlio sriubos. 1-4-1-8 3 dubenėliai sriubos.